Nu ką, pasiruošęs, Pauliau? Taip. Tai sveikas sugrįžęs į Lietuvą. Kada grįžai jau? Ketvirtadienį. Ir tai kaip dabar grįžus, žiūriu taip apsirengęs šiltai, dar čia nešilta pas mus Ne, tau? čia yra tropiniai drabužiai, nes jeigu esi kokiai Kambodžoje ar Indijoje, pietiniai, pavyzdžiui, nu, kad ir žiemą, Keralai, kai 34 pilna vabzdžių, visokiausių, kaip sakoma, parazitų, tai aš vaikščioju ir tenaisiu, taip pat apsirengęs, tik mėgėjas nori susirgti. Kuris neprotauja, tai gali vaikščioti su trumpikėm, kai aš matau, tada odais visas, kaip sakoma, odų nukandžiotas, raudonas, tai kreiptis į gydytojus. Tai yra kaip skafandras. Žodžiu, tu jau pripratęs. Profesionalas turi visuomet galvoti ne tik apie nuotykius, bet apie saugumą. Ir aš jau senai tą teigiu, kad kuo skiriasi profesionalas keliautojas nuo mėgėjo. Mėgėjui svarbu išvykti. Ir jisai labai nepergyvena, jeigu grįžti ten sirgdamas, leisgyvis ar ką. O aš planuoju taip, kad grįžčiau žymiai geresnį formai. Pavyzdžiui, nusileisdamas iš kokios Anapurnos šių metų. Kovo irgi antroje pusėje lipau į tą 11 viršukalnę, tai aš kaupiu jėgas. Ir aš iš tiksliai turiu žinoti, kada grįšiu, kokioje formoje, ką nuveikęs. Ir dar, kaip jau dabar buvo 19 Himalajų rytų ekspedicija, aš jau ruošiuosi 20-ajai. Likus mėnesį, pusantro, perku žemėlapius, ieškau trajektorijas, palieku kažkokius daiktus, susitarimus, apmąstymus, pasiimu literatūrą, sakysim, ką dirbsiu kitais metais. Tai čia yra ne taip jau lengva ir nu, tą padaryti, nes iš tikrųjų kai kurie tokie puikūs žmonės, Vengrijoje vienas verslininkas šiek tiek parėmė dar išvažiuojant lapkričio mėnesį į tą pusės metų ekspediciją, nu sako, ot, Pauliau, 6 mėnesių, nu kaip tu atsipūsi? Tai sakau, tu žinai, tikrai esi geras žmogus, bet tik tada aš nieko neatvešiu. Taigi reikia galvoti, kur išsiskalbti drabužius, kiek juos tu padarysi su čigonais, kiek pietų Korėjai nuveiksi, paplanuot laikus, kada yra liūtis. Tai yra vienam važiuojant tai yra rimtas ir aš sakyčiau, beveik pragariškas darbas. O tu gali trumpai pasakyti per tą pusę metų, vat, paskutinę ekspediciją, kur tu pabuvojai, vat, nuo pat pradžių iki galo, trumpai, kur tu užsukai, ką tu Iš nuveikai? pradžių buvo Tailandas, tenais nuvykau pas savo draugus į leidyklą, nes iš tikrųjų turiu daug medžiagos. Kanadiečiai turi tą Orchid Press leidyklą jau daug metų, gal 20, bet jau užsilenkė. Tiesiog paskambinau ir direktorius, ir pavaduotojas mano draugai, iš pradžių paskambinau pavaduotojui Viktorui. Tai sako, Pauliau, aš jau nebedirbu leidyklai. Tai tapo aišku, sakau, o kur šefas? Sako, nu, ieško mažo knygynėlio, kažkur liks kaip bazė, mes nieko nebeleidžiam. Nu, toliau nuskridau į Kambodžą, irgi pasidaryti dėl knygų rinkos, ten šiek tiek atsipūčiau. Ir po to jau grįžau į Indiją, čia buvo jau sausio mėnuo, paremontavau sveikatą Keralai su Ajurvedos medicinos pagalba ir išskridau į Rajasthaną, jau apie kovo, šitą vasario pabaigą, suradau įdomius čigonus netoli Udaipūro miesto. Čia labiau yra pietinis, pietvakarių Rajasthano gabalas, Udaipūras. Radau, kaip juos vadina, Gadia Lohar, etninė grupė čigonų, gan nemaža, juodieji kalviai, išvertus, blacksmiths. Tai nu, į kultūrinės zonos, tenais yra Indijoje, muziejai, kur žmonės pakonsultuoja. Taigi visą tą darbą reikia padaryti. Žinoma, jeigu aš išvažiuočiau su laborantu, asistentu tiksliau, dar su kokiu sekretoriu, kuris ūkinius darbus vykdo, taip aš galėčiau, kaip sakoma, mano darbuotojai dirba, viską tvarko, o aš fotografuoju dieną 2-3 valandas, kitas galiu skaityti, rašyti eilėraščius, ilsėtis, degintis. Nėra visiškai taip. Ir dar daugybė dalykų vyksta, kurių nepapasakosiu. Pavyzdžiui, vien turi prazonduoti, taip vaizdžiai tariant, prašnipinėti vienuolynus, ten įeisi, kada pietauja, ko negalima daryti, turi išsiaiškinti. Milžiniškas paruošiamasis darbas. O po to ką? Ten Nu, pabuvęs? po to aš išskridau į Nepalą, per Delį, į Katmandu ir šitą išėjau į 11 viršukalnę. Iki bazinės stovyklos nelipau, nes labai daug alpinistų žuvo, buvo nepaprastai blogas pavasaris, blogas sezonas, lavinos ėjo viena po kitos ir kažkur balandžio 3, kai nusileidau į Pokoros miestelį, jau jis yra Himalajų priekalnėje, vakarų Nepale. Tai prasidėjo liūtis 2 mėnesiais anksčiau.
Tai gerai, kad aš strakiau, grįžau su lokaliniu autobusėliu vietiniu, įvažiavau į savo viešbutuką ir kai pradėjo žliaugti, tai žmonės pasimetė. Savaitę žliaugė, dvi, tris, atsitraukiau Katmandu. Nu ir ką, aš turėjau rudenį dar gavęs iš šitą World Expo 2012 iš Lietuvos paviljono komisaro pono Romo Jankausko, kiek žinau, jis irgi buvo žurnalistas. Tai šitą pakvietė padaryti solo parodą. Ir o aš pradėjau lietuviškus fotografijos parodų ciklą. Kovo 16 buvo parodos atidarimas. Tai vat norėčiau parodyti ir įteikti sąjungai. Čia yra Neringos kopų gimimo serija, 8 darbai. Ir jinai kaip tik tai gražiai papildė pirmam aukšte esančią pagrindinę ekspoziciją, gintaro ekspoziciją. Tai buvo iš gintaro muziejaus labai puikus su inkliuzais eksponatai, paskui buvo tokiuose metaliniuose vamzdžiuose per lūpą padidinti. Vot, ir po to čia jau didesnė dalis buvo, tai okupacijos laikų kryžių kalnas. Aš persikėlęs gyventi Vengriją 83-ais, jau 84-ais, 88-ais dirbau gal kokius 6-7 kartus kryžių kalne. Ir vasarą, ir žiemą grįžęs iš Suomijos, jau ten, kaip sakoma, su švarkeliu nebūdavo šalta. Lietuvoje kokiam vasario mėnesį, tai padariau apie 2000 juodai baltų kadrų, tik tai juodai baltų. Nu, ir ta paroda galbūt kokius 3 savaites stebėjo pasaulio parodos lankytojai. Atsiliepimų kokio nors girdėjau? Nu, kol kas šitą man niekas nepranešė labai jau konkrečių, kad kokia leidykla Pietų Korėjas norėtų kažką išleisti ar ką, bet aš manau, paroda netrukus susidarysiu. Rugpjūčio 12 bus uždarymas, grįš komisaras, grįš žmonės. Deja, operatyvios informacijos neturiu, bet jeigu jos nebus, tai visiems tūkstančiai žmonių pažiūrėjo tuos du lietuviškus objektus, kryžių kalną ir Neringų kopas ir Neringos kopas. Ir tada gal bus obalsiai kažkokie. O žiūrėk, nuvežė kaip čia Lietuvos gabalėlį į Aziją, o grįžęs į Lietuvą, kaip dabar apie orientalistikos toliau perspektyvas Lietuvoje ir apie muziejų, vis laiks nuo laiko turbūt irgi domėjaisi, kaip čia toliau Nu, rutuliojasi. gaudavau informaciją, pats siųsdavau, užklausdavau. Vilniaus meras Zuokas labai aktyviai pavasariop ėmėsi vėl muziejaus klausimo, bet deja, kai prabalsavo taryba pirmą rimtą sprendimą priėmė gruodžio 28, kad kurti rytų meno muziejų, tai dabar čia buvo jau paskutinysis Vilniaus savivaldybės posėdis kažkur ar gegužės 2 ar 12. Tai vėl pakeitė pavadinimą, padarė centru. Aš nesuprantu, kodėl biurokratų tarp yra ir šaunių žmonių savo šitą priimtą sprendimą gruodį, gegužės pradžioj, vėl keisti, neargumentuojant. Tai protu yra nesuvokiama, aš iš tikrųjų jau pavargau, jau 8 metai prie to projekto, bet vis dėlto laikau merą Zuoką suprantančių kultūrą, remiančių ir tikiuosi, kad vis dėlto tas muziejus bus. Bet yra, kaip sakoma, pora priežasčių panaikinta, bet viena yra iškilus nauja problema. Ir jeigu ją pavyks mums įveikti, kaip sakoma, atras kažkokį kelią ją įveikti, tai tada muziejus galbūt ir kitais metais gali būti atidarytas. Kaip dabar kvailą klausimą užduosiu, žinai, pas mus rudenį, žinai, valdžios rinkimai vėl artėja, tai dabar žiūriu daug ir kultūros, ir meno žmonių, ir šiaip, nu, tokių žurnalistų, žinai, į tą politiką vėl. Dabar Taip. galvoju, vasarą grįžęs, gal jau ir tave kalbino, kas nors dar nekalbino. Kalbino. Trečią dieną, kai grįžau, net antrą turbūt kalbino, per universitetą sutikau savo seną pažįstamą, nenoriu minėti pavardės, tai jisai sako, kadangi tu turi tikrai gerą vardą, Pauliau, kaip Himalajų žmogus, tai galbūt galėtum paremti mūsų partiją. Tai aš truputį pagalvojęs, jam paskambinau ir pasakiau, kad, nu, vadinkim simboliškai, mano mielas Petrai, aš jau 20 metų esu vienos partijos narys ir nenoriu keisti kailių. Tai jis paklausė, kokios partijos narys esi. Tai sakau, skruzdėlių partijos, kurią įkūrė tėvas Stanislovas. Ir nesu tas veikėjas, kuris
bėgiočiau iš vienos partijos į kitą. Kol gyvas, aš esu skruzdėlių partijos darbuotojas, tėvas Stanislovas dirba dangui ir aš žemėj šiokius tokius darbus nuveikiu, ypač rytuose. Tai atsisakiau. Ai, tai žodžiu, mes Paulių Skruzdėlių partijos atstovą nepraradome, nes neperbėgėlis. Ne, jokių būdų. Aišku, aš labai pergyvenu ir vieną kitą partiją, mano galvą, galėčiau remti, jeigu būčiau politikas ir būčiau ilgiau Lietuvoje, arba jeigu gaučiau rimtesnę pagalbą savo kūrybai, tai ne dėl to, kad revanšuotis, tiesiog daugiau laiko turėčiau, jeigu nereikėtų po 1000 litų vėl rankyti naujai knygai, kuriai dar rudenį vėlyvą pats Dalai Lama atsiuntė įvadą, prakalbą, palaimino. Tai rimtas fotoalbumas, pasauliui aš nemačiau analogo, vadinsis 4 būdos pėdos, arba 4 šventi miestai, piligriminiai miestai, 3 miestai yra Indijoje ir vienas dabartiniam Nepale, visiškai prie Indijos sienos, Lumbinis kaimelis, kuriame būda gimė. Ir šitą turiu ką veikti, nes iš tikrųjų atvažiuoju taip 2 mėnesiam ir yra dar gerų žmonių, kurie, kaip sakoma, ten nemokamai duoda kokią palėpę, kambarį priglaudžia, dar kažkas kažko padeda, bet iš tikrųjų, nu, sakysim, daug kas ir blokuoja. Vėl čia nenorėčiau minėti pavardžių, paprašiau šitą valstybinę stipendijos negavau, taip kad dėja liūdnos naujienos persveria, kaip sakoma, tokius pozityvius dalykus. O tai iki rugsėjo dar Lietuvoje bus, o po to toliau keliauji kur? Tai viskas priklauso nuo knygos likimo. Nes iš tikrųjų aš prarasiu vardą, bet praras ir Lietuva vardą Dalai Lamo sakysia. Nes pirmas pasaulio karalius, Dalai Lama vis dėlto 14 ir Tibeto karalius, išventintas, būdamas sulaukęs 18 metų, tai jisai kovo 17, ne Islandija. O kovo 17 Dalai Lama pasveikino Lietuvą ir pripažino nepriklausomybę. Ir tai jau mano antrai knygai jisai parašo prakalbą įvadą ir, kaip sakoma, palaimina, tai aš esu didelė bėdoj. Nes jeigu neišės knyga, tai aš jo straipsnį atgal jam neišsiusiu. Gyvenime gali būti, kad vėl prireiks paprašyti, sakysim, pagalbos ar kokio teksto iš Dalai Lamos, jeigu aš šitos knygos esu neišleidęs, tai kaip aš jam akis pažiūrėsiu. Jo, tai tau dabar, aišku, reikia aktualizuoti, matyti Tibeto moralinį palaikymą, nes Lietuvoje pats žinai, kad politiškai, kaip čia, naudingas laikotarpis padeda ir kūrybos ir meno žmonėm, jeigu aplinkybės dėlioja, tai krepšinis ar ten koks nors kitas reiškinys, žinai, prie jo prisišliejus galima turbūt daugiau nuveikti, negu tiesiog eina tik su kultūra ar religija ar ypač istorija. Žinoma. Galima naviguoti, aišku, šitam periodui. Bet čia tas palengvina turbūt, kaip visada, ne? Nu, aš apie tai vadinu navigaciją, kad lengviau naviguoti. O Pauliu, dabar pats grįžai iš karto, tu nežinau, ar teko žiūrėti ir mūsų žiniasklaidą, kuo Lietuva gyvena. Pats, na, pusę metų iš esmės, sakykim. Ne, aš nebuvau Lietuvoje 7,5 mėnesio. Netgi va daugiau išėjo. Jo, beveik 8 mėnesių. Jo, tai aišku, turbūt nedažnai prieidavai prie kur nors pasižiūrėti, pasidomėti, bet tos, sakykime, parodos, kur buvo Expo, pats grįžęs iškart pastebėjo, kokių nors vėl pokyčių Lietuvoje, nežinau. At, žmonės gatvėje vis tiek matė išnekėjai su kažkuo. Nu, jau su nemažai ko šnekėjau. Iš tikrųjų, aktyviai pradėjau savo tas dienas tėvų žemėj. Nu, nihilizmas dar padidėjęs, kurtumas, aklumas žmonių visur yra didžiulis Europoje. Aš Vengrijoje buvo apie 3 savaitės po ekspedicijos nusileidau tenais. Tai suprantat, nu, ir pavyzdžiui, jeigu kalbėt apie Expo, aš dabar kalbėsiu taip, nu, totaliai, iš esmės. Žmonė guli ant menčių ir nenori pasirodyti. Ilgai nenagrinėsiu Expo, aš nekoks ekspertas. 105 valstybės išstojo šitą Expo ten, ar 41, ar 43 pasaulinė Expo. Tik tai keletas valstybių pasirodė rimčiau. Pavyzdžiui, šveicarai, o kitos valstybės, tai suvenyrų parduotuvės, kurias vadina Art Shop, kai kur yra žemėlapis valstybės, jungtiniai paviljonai, tai kokių 30 valstybių taip išstojo, kad kaip koks suvenyrų kioskas. Ir rimtos valstybės, pavyzdžiui, Australijos užbėgau į Tailando, nu tai yra siaubas, žmonė yra pavargus, net nebemoka džiaugtis dėl savo kažkur rimtų laimėjimų arba pasiekimų. Žmonėm faktiškai dabar nieko
per daug nereikia, jeigu netrumpalaikis planas, neliečia pinigų, sakysim, ten savaitė mėnuo į priekį ir pa žmonės nebėra džiaugsmo. Kodėl nėra džiaugsmo? Nes žmonija jau senai atsisakė meilės jausmo, mylėti vienas kitą. Ir tai yra didžiausia problema, kai nėra meilės, tai tada yra abejingumas, yra tas nihilizmas, nėra jau tada tikėjimo ir jei nėra tikėjimo, nėra vilties. Jeigu trijų kapitalinių dalykų žmogus kasdien negeneruoja, aš nesiūlau visiems melstis ten ryte ir vakare, bet bent jau eidamas Vilniaus mieste, kur tikrai vienas iš nuostabiausių miestų pasaulyje, gali pažiūrėti kryžių, jeigu esi katalikas, ir iš jo pasisemti energijos ir pasisemti meilės. Sustok sankryžoje porai minučių, kol užsidegs žalia šviesa ir pasijunk į tą katalikišką Gregorą arba į kitokį. Aš tikrai nesu koks fanatikas katalikas, tačiau reikia skubiai daryti išvadas ir ieškoti išeities. O išeitis yra, ekonomiką irgi galima gydyti malda. Čia tu tokį įdomų naują požiūrį pas mus, ne kas irgi. Ir politiką maldą galima įgydyti. Ir vat kai kas čia vėl bando lankstyti tuos pačius šarvus tik iš kitos pusės, kad nematytų apsirūdijusių tų doktrinų, jokinga. Iš skruzdėlių partijos būsto žiūrint, tai tikrai šita, nu kaip žmonės nebeturi jokių idėjų, jokios racijos, dėl to, kad neturi meilės ir neturi energijos iš naujo kurti. Bet tik lengviau, žinai, ten pavadina kažką obligacijas, išleisim vėl atrakcijas, kažkokie, žinai, pakeičia tuos pinigus, sudėlioja, bet vis tiek butaforinis, tos kur patogiau. Tai žinoma, aš tai, kai Lietuvoje negyvenu ir vėl tų partijų prisikūrė, tai ypač kur yra tokio soc, tai aš jau vadinu tas partijas soc bulvėm. Nes reikia jau kiekvieną dieną skaityti, kokie tenais užsilenkė, kokie nepraėjo. Iš tikrųjų, jau kur kvepia to socializmo, tai tos partijos yra taip vienodas, kaip bulvės laukuose. Tai aš dabar anksčiau dar bandydavau grįžęs įeiti į vėžes, į vagą, vėl mąstyti, kažką rūšiuoti, o dabar nebėra prasmės, nes absoliučiai jokios naujos idėjos nieks nepameta. Tik tai įpakuoja dabar, kaip sakoma, ne į kokį plastmasinį pokelį, tai sakysim, į kažkokį panašų. Na, aišku, geriau būtų, kad į popierinį, nes jis sudega ir nebelieka nieko. Tai ką, vis tik pokalbio nebaigiu, pokalbį pratęsime turbūt kažkada, Pauliau. Tai ačiū tau dar kartą už įspūdžius, jais ir pasidalinsim netrukus su mūsų kolegomis. Ačiū už pakvietimą.